Mama. Justino sesuo atnešė mum šeimos albumą pavartyti. Tėvas Motiejus Marcinkevičius gimė 1900 metais, mirė 1985. Gražiai šypsosi. Panašus į Justiną. Justinas panašus į jį. O iš tikrųjų, yra. Marcinkevičiaus sodyba. O liepa, kokia liepa nuostabi. Bandymas. Baltai man pašau, tu tuos lapus, kuriuos liepiau išplėšti, iš naujo parašyti. Ir dar pridėk, kad vis man tu aš nužudžiau. Jo brolius medžioklėje nudėjau. O, jau. Pažiūrėsiu. Ir labai gražu ir nuostabu tiesiog, kad jie atvyko ne šiaip savo, bet atliks muzikinę ir literatūrinę kompoziciją Amžinų rūpesčių pieva. Ją matyt parengė ir sugalvojo ir jam mums padovanoja Audrius Daukša, Ustornės knygnešių muziejus ir Juozo Tumo Vaižganto muziejaus darbuotojas. Vidūno draugijos nariai. Vidūno draugija Panevėžio mieste veikia jau daugiau kaip 20 metų ir jau tapo tradicija, baigiant mokslo metus, aplankyti kažkokį Lietuvos kampelį, jį geriau pažinti. O šie metai, kadangi jubilieniai Justino Marcinkevičiaus metai ir Prienų kraštas paskelbė jo metus,
Tai mes matom didelę prasmę ir garbę mums apsilankyti čia. Jau pabuvojom Važatkėmyje, pabendravom su jo dukra Dalia, parodė mums albumą. Sesuo jauniausiai ir pilni įspūdžių grįžtam į biblioteką. Aš parengiau programėlę Amžino rūpesčio pieva. Apie mūsų istoriją, taip kaip Justinas supranta savo kūrybą, mūsų istoriją, nuo seniausių laikų iki Maironio. Galima sakyti, kad mūsų literatūra istorija nuo Donelaičio iki Maironio. Bet kadangi yra kūrėjų, yra Albina Žipsnytė, žymi dailininkė, tai pradžiai aš padeklamosiu keletą eilėraščių apie kūrybą. Apie kūrybą, poetas. Nelabai girdys, ar ne? Tai tada šiek tiek garsiau. Pirmas eilėraštis skiriamas ištikimo Justino Marcinkevičiaus palydovo Laimono Noreikos atminimui. Man teko gyvenime keletą kartų juos abu matyti, girdėti, vieną kartą Kupiškyje, kitą kartą Vilniaus pedagoginiam institute, paliko neišdildomą įspūdį. O šis eilėraštis pirmą kartą spausdintas knygoje Gyvenimo švelnus prisiglaudimas 78 metais. Ranka su gėlėmis nusvyro, nei ką sutikti, nei palydėti. Gal žodyje daugiau jėgos, nei kumštyje. Palaimink sėja su vystančiu žodžiu ant lūpų. Ar tu laimingas, aš vis klausiu, kai čiulbė paukščio gerklėje, kai varpo šerdyje siuguoji. Gyventi, sakant, brolima, gyventi girdint, brolima, sušvisti žodžio lašeliu saldžiam kalbos kūry, palikti jūs sužydinčiu žodžiu. Taip Justinas eilėraštį supranta deklamavimo prasme palikti jūs žmonės sužydinčių žodžiu. Eilėraščio pradžioje yra eilutė palaimink sėja su vystančių žodžiu ant lūpų. O baigiamas eilėraštis palikti jūs sužydinčių žodžiu. Dabar keletą eilėraščių apie kūrybą, apie poeziją. Poeto gyvenimas. Per mišparus išgėduoju, per linaminį išdainavo, po rugių šlitim išgulėjo, kamarui po maršką rado. Eik, sako, kai žmogų sutiksi, nusimk pirmas kepurę. Tai šventas darbas kepurėlę kilnoti. Visi palabinti būkit, visi. Tavo duonelė, tavo šarėlė, o atsidusėjimas tavo. Jau ir nepakeliu visko, ką duodat, jau sunku. O kaip reiks pargrįžti, o kaip reiks pareiti tenai, kur dar nebuvau. Eilėraštis poetas. Akimirksnis, kai amžinas esi, o tavo žodis panašus į ugnį. Tai ačiū, kad jį šildo ir kad šviečia. Kaip išimtas iš sopulio, tiesus,
lyg dugno permatomas. Gali žodis iš tikro tampa kūnu ir gyvena. Bet eiti paskui žemę lyg dangaus, lyg žmogaus ir dar toliau. Paparyti, paimt mane už rankos, tavo brolį. Trumpiausia metų naktį mūtų žydami. Tai tikriausiai iš eilėraščio pajūtot toks palyginimas. Paparčio žiedas yra kaip stebuklas. Mes žinom sakmę apie paparčio žiedą, jis suradus taps išmintingas, bet jo tikriausiai dar niekas nerado. Tai poetas, jo kūryba irgi yra kaip stebuklas, kaip paparčio žydėjimas. Eilėraštis kūryba. Pasiėmė mane laukai, aš negalėjau nepaklusti. Ėjau ir dainavau be žodžių, žaliai, melsvai, rausvai pilkai. Tiek atspalvių ir tiek spalvų, ta diena man jie dainavo, tiek daug žaliavo, melinavo, rusvai tekėjo nuo kalvų, žinojau pats. Jok dar nesu dainavęs taip gerai lyg šioliai. Visa gamta, visu balsu, visais dangaus ir žemės toliais. Ir buvo jie manęs pilni, ir man jie pasikartojo, ir mano lūpomis giedojo, kurėjo mirti kūrinį. Labai gražus pirmas posmas, pirmas eilutės, pasiėmė mane laukai, aš negalėjau nepaklusti. Kūryba kaip paklusimas tai dieviškai gali. Tokių didžiųjų kūrėjų iš Dievo malonės yra labai nedaug, labai nedaug. Kristinas buvo tas didysis. Eilėraštis pavadinimu eilėraštis. Mano eilėraštis klupdamas bėga paskui tave, o kai atsisėda šalikeliai palsėti, tai tiek daug atsimena, kad net pasakyti nemoka. Pažiūri į dangų, pažiūri į žemę, pasisėmė smėlio sauja ir mato, kaip jis teka. Dieve, tu mano, taip rašydavo eilėraščius, beraštis mano senelis. Rašydavo jo senelis eilėraščius, beraštis, be abejo, kad čia norima pasakyti, kad senelis mokėdavo stebėtis, grožėtis. Platonas yra pasakęs, filosofija gimsta iš nuostabos, iš gebėjimo stebėtis. Tai poezija didžiąja dalim irgi gimsta iš gebėjimo stebėtis, grožėtis. Tai, ką sugeba visi vaikai, bet mes suaugę pamirštam. Tie, kurie išsaugo tą savybę, kai kurie tampa poetais. Senelis žiūri, smėlis vyra iš saujos ir Dieve tu mano, sako. Ir paprasta, bet kaip stebuklinga. Ir paskutiniai du eilėraščiai iš to žiupsnelio. Poezija. Kaip Justinas supranta poeziją įvairiais gyvenimo laikotarpiais? Eilėraštis poezija parašytas 1975 metais. Jam tada buvo 45 metai. O kitas bus vėlyvasis. Iš mano tylėjimo tu moki daryti žodžius ir prakalbini tai, ko aš nežinau, jog turiu.
ir geraširdiškai leidi vadinti tai mano daina. Mėno sakau, saulūžė vedė sakau, pirmą pavasarėlį. To eilėraščio vyraujanti nuotaika yra nuostaba, kad ta didelė kūrybinė galia teko ir per mane rašo tos eilėraščius. O vėlyvasis eilėraštis poezija su klaustuku, parašytas jau labai vėlai, 2007 metais, tada Justinui jau buvo 77 metai. Šiaip ar taip, jie vis tiek įsikirtusi į tikrovę. Nors ir nežino, kas yra jį pati ir kas ta tikrovė. Tai tikriausiai pagavot, pajutot, kad to eilėraščio esmė klausimas, kas yra tikrovė ir kas yra poezija. Dar kartą pakartosiu tą eilėraštį, jisai labai filosofiškas. Poezija su klaustuku. Šiaip ar taip, jie vis tiek įsikirtusi tikrovę, nors ir nežino, kas yra jį pati ir kas ta tikrovė. Tai va, tokia pirma dalį apie kūrybą, apie poetą, poeziją. Baigiu ir dabar Sigutė pagrieš muzikinis intarpas, o tada keliausim jau per mūsų istoriją. Justino Marcinkevičiaus vieno eilėraščio. Antroji meilės elegija. Tai yra tarsi malda, kreipimasis į tą didžiąją dievišką kūrybinę galią. Žiūrėk į mane, žiūrėk, žvaigždė meilės aukštoji, žiūrėk virš mane, žiūrėk, gerumo pilnoji. Auksinis dangaus trupiny, degantis kraujo žiedė. Ačiū, kad ateini, kad mano lūpomis giedi. Kaip gyva matau, esi ir tauri,
ir gėjimas. Ir mano tarnavimas tau, žmogaus pakilėjimas. Tai norėtųsi, kad šis renginys būtent ir tarnautų žmogaus pakilėjimu. Ta programėlė skiriu Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo 25-mečiui, kurį šiais metais minim, ir artėjančiam Lietuvos valstybės atkūrimo šimtmečiui. Ir žodžiai tartum prakaitas iš knygos laša. Mes turim ją praeit širdim, ne kojom. Privalom praeiti praeit, kaip sunku lažą. Privalom ją mylėt ir neapkęsti. Iš dabarties viršūnių į siaubingą prarają. Ir taip toliau. Čia ištraukėlė, kuri mus nuteikia. Tai praeisim tą istoriją, kaip sunku lažą. Bus sunku, bus labai sunku. Tai pradėsim triptikas Baltų žemė. Trijų eilėraščių. Ciklas parašytas 1985 metais. Teisinga yra tavo sena šviesa, baltas balandis virš degančio miško yra tavo meilė ir graži prie namų plevesuojanti amžino rūpesčio pieno. O rudynų gėlelė, geležinis vanduo, gyvenimo gelonė gimtoji, kad tik neužmiršus, kaip juokiasi kūdikis, kaip virsta verksmu kalba. Virš girių pakyla balti dienos marškiniai. Ir laukų darbuose saulės atrastas. Žydi baltų žemės aštrus likimas. Teisingas yra gyvenimas mūsų. Į baltį tekančios mūsų akys. Tik vieną maldaujam, kad kūno namai su dvasios namais sutaptų. Šventumas iš žemės, iš galvojimo apie ją, įvairias palvė istorijos paukščiai, drasko viens kito lizdus. Ak, šešėlį didžiųjų upų pakrantėse. Ak. Kartais per sapną mes kalbam jau nesuprantamai žodžiais. Lyg dėliotumėm seno sudužusio indo šukės. Jau nežinom jo formos, bet kalbam, nes bijom nutyti. Toks triptikas, apmąstymas, skaudus apmąstymas, kodėl baltai, tą rodo vietovardžiai, seniausi vietovardžiai yra vandenvardžiai. Jie rodo, kad baltai susitraukia maždaug 10 kartų. O jų gyventose vietose įsiplėtė slavai ir germanai. Pakartosiu eilėraščių pabaigas. Pirma dalis. Kad tik neužmiršus, kaip juokiasi kūdikis, kaip versta verksmo kalba. Antras. Tik vieno maldaujam,
kad kūno namai su dvasios namais sutaptų. Į trečioje daly šventumo samprata, šventai paprasta, šventumas iš žemės, iš galvojimo apie ją. Ar galvojam apie baltų žemės, ar palaikom tą šventumą. Ir pabaiga trečio įrašo. Jau nežinom jo formos, prūsų kalbos formos jau ne, beveik nežinom. Nebesužinosim. Bet kalbam, nes bijom nutilti. Toliau labai skausmingas eilėraštis, paskutinis prūsų poetas. Irgi parašytas kaip ir baltų žemė, 85 metais, lygi sovietmečiu. Tikriausiai ne vienas esat girdėję tokį pasakymą. Tauta miršta, kai nebeturi poetų. Tai va, paskutinis prūsų poetas. Miršta ir po to miršta ir patys prūsai, palikdami tik tai žemės vardą. Jis dar turėjo žodžių, bet laužas jau buvo užgesęs. Jo šuo tupėjo šalia ir kaukė. Tad ėmė žodžius iš savęs ir įstaugiančią ryklę jos mėtė. Šuo kaukė jo žodžiais. Žmogus gėrė iš priegliaus, gesindamas degančią gerklę, galvodamas, tai gal amžinos yra upės, prisiminė brastą, įbrido ir šaukė iš vidurio priegliaus į abijo puses. Tu netur kitams dievams turėtvei, tu netur kitams dievams turėtvei, tu neturi kitų dievų turėti. Lietuva apsimetė mieganti. Ji nežinojo, ką atsakyti turėtų. Ir lyg šioliai nežino. Tam eilėrašty yra panaudota viena frazė prūsų kalba, kurią aš vėliau išverčiau į lietuvių kalbą. Taip, tai prūsų kalbos nebeturim. Dabar eilėraštis skiriamas latviam mūsų genčiai. Pavadinimas ten Latvija dainos pavėsė ir eilėraštis skiriamas žinam latvių poetui Imantui Ziedonui. Jau moku tavo žemę, dangų, jūrą. Jau nuo manęs lygi tavęs tik meilė. Pasišaukiu arčiau aš tavo kalbą ir glostau ją. Sakau jai, kad graži ir kad iš Vilniaus ketverto arklių jau parveža jai pirmą knygą. Kaip avinėliai Dauguvos krantuos, plačiai pasklydė ganos liaudės dainos. Jauksta Vilnės atlėkė Rygą ir puola Krišjanų į glėbį. Taigi, o kai prašvinta, tai matyt, kai prainis nirtingai seną žodžio medį purto. Girdėt, kaip vaisiai bumpsi krisdami. Sultingi jie lygi manęs atrieda, ten Latvija dainos pavėsė. Bet pūstelėjus pietvakarių vėjui, mes trinamės akis, tai vis tie dūmai,
tie pelenai, ta prievartos ugnis, sudeginus kadaise prūsų kalbą. Į vieną pusę žiūrime, į vieną, tą patį matom, ak, tą patį. Paskutinis eilėraštis, bet tos įgūtė pagros, Lietuvos atėjimas. Labai gilus eilėraštis, labai graži metafora, bet ir labai skaudus. Tarp kitko, to eilėrašto yra keli variantai, Justinas jį taisė. Pradžioje buvo įspausdintas vienas variantas, bet paskui jisai pabaiga truputį pakeitė to eilėraščio. Kai mes atsibūdom, jis sėdėjo ant suolo ir verpė. Atrodė, lyg jį čia gyventų, bet elgėsi taip, tarytum jos čia ir nebūtų. Matydavom staklėse ją, bažnyčioje, kapinėse, pripratė visai nematydavom. Žmonės, sakydavo jį, patylėjus pridurdavo žemė. Nesiki parkryzdavo, kraujais apsipylusi, sukepusiom lūpom šnipždėdama. Dieve, Dieve! Kodėl mane apleidai? Iš tikro ji nieko neprašė, tik paėmė mus už rankų ir atsivedė. Kol kas, lygi čia.
Dabar padeklamuosiu triptikas Mindaugas Mažvydas katedra. Dauguma iš jūsų, mano kartu žmonių, vyresnių, visi tikriausiai esat matę vaidinimas dramos teatruose. O po tų dramų Justinas parašė ciklą. Banžoj trilogija, Mindaugas Mažvydas katedra. Ir pirmą kartą jie buvo spausinti su tokį knygelį Gyvenimo švelnus prisiglaudimas 1978 metais. Eilėraštyje Mindaugas yra graži analogija. Yra karalius Mindaugas su karūna ar jau be karūnos. Ir yra gyrių karalius Briedis su didžiuliais ragais, su žvėries karūna. Labai gražiai kaitaliojasi tas motyvas. Ūmai širdis susopo. Jis pamatė, tam darbui, kur apsijėmė, nėr pabaigos. Jo per devintą upę plaukė Briedis, aukštai iškėlęs karūnuotą galvą. Bet skausmas nepraėjo vis. Nušliaužęs nuo arklio, jis įsikasė nagais paparčio šaknį, kramtėje ir rijo. O iš burnos žemėtos sunkės kraujas. Tai pagalvojo, keistas žemės skonis. Aplinkui buvo gyrios. Į krantą kopė Briedis, pasipurtė. Akimirksnio įvaivorykštė pakybo ant jo ragų, tarytum aureolė. Aplinkui buvo gyrios, jų viršūnėm nubėgo nušlamėš ir pulys, ir širdį šaltis nusmerkė artėjo. Apsikabinęs arklio kaklą ėjo, galvodamas balsu, už jos turėtų būti. Kažkas turėtų būti, kas ne tai baisiai degina ar skauda, kaip Lietuva. Mažvydas mūsų raštijos pradmenis. Sunkiai mes tą raštą įsigijom, labai vėluodami, skausmingai vėluodami. Kaip ir niekieno broliai tą žemę, kur dar nei viena raidė išgygus nebuvo. Rusijos pakraštys staugia per karės vilkas. Ačiū Dievui, kelinti jau meteliai tom vietom karas neina. Ir saulė gražiai taip leidžiasi ant karaliaučiaus. Čia supilkite kapčių. Ir sėkit į Vilniaus pusę. Ach, pavasariniai perkūnai, ar girdit? Po liuterio kerklę trankosi. Och. Kai vėjas nupusto kalnelį ir kaulai iškyla, tai broliai jūs mano, tos kaukolės žiūri akidobėm tiesiai Lietuvą. Och, vardant Dievo tėvo, ar ne maras ateina? Martynai, tai noragai nešaukia, Martynai. Lyg niekur nieko, pareiniš istorijos ir užtalė atsisėdęs gėdė. Ant Lietuvos mano širdis patekėjo. Ir krauju apsiliejo.
ant Lietuvos. Katedra, menininko drama. Įdomi eilėraščio forma. Eilėraštis parašytas monologo principu. Tai Lauryno Stuokos Gucevičiaus pokalbis su savim. Monologas. Dabar aš tuščias, nors dar nežinau, kas ką pastatė, kas kurį sukūrė. Kad žygiavo nukabinti varto karališkojo, to žygimantinio, ir kai minia suklaupusi pravirko, krūtinė dieve, kažin kas nutrūko. Ir kryto, net užgniaužė kvapą. Nukrytusių širdžių graudusis miestą ir nukabinto gaudėsio tėvynę. Vis tiek esi vinis jau įkalta ir užrūdijusi, nebeištrauksi. Kai varpa išvežė, kas nakt girdžiu, kaip kupiški baudžiauninkus kapoja. Atneškit ir į katedrą tą lovį, pririškit ir nuplakite mane už mano maištą ir bejėgiškumą. Jau netoli, žinau gerai, kad stoviu prie pagrindinių durų, pro kurias į tavo dievę katedrą eisiu. Išties man ranką, juk matai, kad laukiu. Kodėl si dar? O gal tu nedrįsti parodyti savo kūrinį? Maištininkas maištauja net prieš Dievą, manydamas, kad jo katedra Dievo galbūt dar prastesnė negu jo paties. Menininko puikybė, pasakytumėm, konfliktas, drama. Įdomiai eilėraštis prasideda. Dabar jau nežinau, tokia sumaištis, kas ką pastatė, kas kurį sukūrė. Ar aš katedrą, ar jį mane, kūrinys mane sukūrė, kūrėjo. Be abejo, kūrėjas po kūrinio sukūrimo ar pats pasikeičia. Be abejo, kūrinys, kūrėjo, kūrė. Su kiekvienu kūriniu, kurias numiršta, prisimenate eilėraštį kūrybą, kurį deklamavau. Ir jo lūpomis giedojo, kurio mirti kūrinį. O baigėsi ta mažoji poema. Jau netoli, žinau gerai, žinau gerai, kad mirtis laukia. Jau stoviu prie pagrindinių durų, pro kurias į tavo dievę katedrą eisiu. Paskubėk, ištiesk man ranką, juk matai, kad laukiu. Kodėl si dar? O gal tu nedrįsti parodyti savo kūrinį? Ir labai greit Laurynas Stuoka Gucevičius mirė, labai greit. Buvo sukilimo vienas iš būrio vadų. Tai su Laurynu Stuoku Gucevičiu mes prarandam valstybingumą. 1795 metais buvo 4 metų sukilimo dalyvis. Vienas iš būrio vadų. Ilgam netenkam valstybės. 123 metus mes neturės. Bet dabar dar atsisveikinant su tuo senuoju laikotarpiu, eilėraštis LDK. Jisai parašytas 1990 metais. Sunku pasakyti, ar jau po kovo 11-osios, ar dar prieš, tikėkim, kad gal po.
irgi apmąstymas, apmąstymas tos šimtmečio LDK istorijos. Skaudus eilėraštis, bet mąslus. Pašaukite Vytautą nuo Marijo dūjų, tie apgręžia žirgą, tie grįžta į dvasę. Prie gestančio laužo snaudžia mano senolis. Laikas, kaip alkanas šuo, graužia jo kalaviją. Pašaukite Vytautą, ką jis ten veikia? Praneškit sudygo rugiai, o raštas nedygsta. Ant lokinų tvarsosi paleistuvė istorija. Jo sudžiūvusią krūtį gaudo tautos ir gentis. Pašaukite Vytautą. Mūsų kraujas nenori tekėti paskui jį, lyg Marijo dūjų. Tai labai stiprus du posmai. Pirmas ir trečias. Justinas skaudžiai apmąsto. Pašaukit Vytautą nuo Marijo dūjų, tie apgręžia žirgą, tie grįžta į dvasę. Čia mūsų valstybės drama ir tragedija. Ir trečias posmas. Pašaukite Vytautą. Ką jis ten veikia? Praneškite sudygo rugiai, o raštas nedygsta. Tikriausiai žinot, kad jo pusbrolis Jogaila įkūrė Krokuvos universitetą, o mes pavėlavom keli šimtmečius. Taip, tai va, tada vėl paprašysim. Ai, dar trumpas eilėraštėlis. Trakai. Trakai. Irgi toks gilus, graudus, gailus santykis su istorija. Parašytas seniai, 70 kažkuriais metais. Vandenis žali, akmenis žili, ir tyla ir šauksmas iš labai toli. Siela kraudume, akis gailume, suklumpu ant kranto, krūvinas žemė.
Dabar priartėjom prie Donelaičio. Žymiausias Justino kūrinys yra poema Donelaitis, kurį aš vėliau padeklamuosiu. Bet prieš tai dar keletą eilėraščių, kuriuose minimas Donelaitis. Diptikas Nemunas, be jų eilėraščių ciklas. Dabar tu pilnas rudeninio rūko, tylos ir šalčio. Leidžiasi krantai vakarus į tą žvaigždėtą dangų. Žinau, kad gyvas, kad eini kartu ir man lengviau. Esi man kaip ranka, kurią galiu atstumti ir apkabinti. Dangus man pritaria, miškai retėja, tu eini lėčiau. Žiūrėk į mus. Kalbėk apie tą žemę, kuri ant kranto mūsų už rankos laiko. Dangus man pritaria, kai aš kalbu pagoniško tikėjimo ir meilės. Duok Nemunę dabar ir visados. Paukštį, tai palėtei sparnu mano akis ir jos praregėjo. Saulė tavy, saulė mūsų. Ant kranto vinėliai, bangose lydekėliai, ėjant pečių našteliai. Šauksme tu mano, nuo gudų žemės, lyg prūsų žemės. Mano tu krikšto juosta, kai akmuo krito, ne taip skaudėjo, kai medis virto, ne taip gailėjo, kai žodis griuvo, krantai susopo, Donelaitis pravirko, prieš srovę ėjo, akmenėlius rinko, kur akmenėlis, kur žodelis, pro ašaras nematė, o kaip prie tilžės, pavargęs užmygo, jo lūpas nudeginai ir jos užgėdojo. Saulė tavy, saulė mūsų. Eilėraštis, triptikas eilėraščių, žiūrėjimas į Lietuvą, iš arti, iš toli, iš tolminkiemio. Žiūrėjimas į Lietuvą iš toli. Begaliniai, begaliniai žemė, aš toksai mirtingas be tavęs, aš labai tamsus be tavo rankų. Kur man dėta akmenį, save, jei gimtoji ne po tavo dūrį, kad lengviau būt žmogui po darbų, slengsti peržengti į tavo meilę. Žiūrėjimas į Lietuvą iš arti. Nuo skausmo ir nuo grožio, gerklėjusi liepsnos, pasuk mane ant žodžio, iškelk ligi dainos. Jau tu mane pripylė, aušros ir viturių, dabar niliuok man tyliai, ką aš išvert turiu. Žiūrėjimas į Lietuvą iš tolminkiemio. Jau nieko nesimato, jau tik skauda, koks ilgas amžinatilsis tie metai. Įsminga išnykimo takas į krūtinę,
atsiveda taku tuo, Donelaitis, pulkelį būrų nuo šventoriaus, sako, jau nebėra kur dėtis, nežinau į kur žiūrėti, į dangų ar į žemę. Priartėjom prie poemos Donelaitis, aukščiausias taškas, monumentalus kūrinys, sunkus, labai skaudus. Keletą žodelių įdomu, kad tam kūrinį metų beveik tiek pat kaip man. Gimė 62 metais, o poema parašyta 63. Tai toks man svarbus dalykas, nežinau, kiek jums čia svarbus. Justino kūryboje ta poema buvo labai svarbi, visiškas, galutinis, neapskundžiamas atsigrėžimas į tautą. Į tautą, jos istoriją, jos žmonės. Poemui yra metafora. Nelengvai suprantama, pagaunama, tai keletą žodelių, kad būtų lengviau. Čia yra metafora geležis. Geležis metalas. Geležis metalas čia turima minty, ta metafora kaip tautos dvasia. Kai tautos dvasia įsikūnija tautoje, įsiskleidžia, tai geležis įgauna visus pavydalus. Būtinus tautai gyventi ir nenumirti. Tai ir arklas, kad pavalgę būtumėm, tai ir kardas, kad apginti būtumėm, tai ir varpas, dvasinė kultūra, garbė, kūryba. Jeigu už tų trijų kurio nors dėmens trūksta, tauta nesaugi ir galinti išnykti. Tai pagrindinė tokia metafora. Dalyje laiminga parapija bus tokios eilutės. Prabūto geležis ir suklikė lopšį, nuo seno geležis į žmogų panaši. Ir motina į aslą ją paleido basą. Iš tikrųjų, čia kalbam apie Donelaitį, nors giminė moteriška. Bet iš tikrųjų, išgirsit dvi gražias vietas. Motinos priesakas
Kristijonui ir Donelaičio pamokslas Būras. Sugrįžtu prie tavęs, kaip saulė zenitan sugrįžta. Ir galvą užverti stengiuosi tavo didumą suvokti. Akis ir mintis nuslysta tuščiais dangaus skliautais ir saulės keliu už horizonto nupuola. Tavęs ten nėra. Skliauto viršūnė kaip tuščias spengiantis varpas. Spengia aukščiausia tyla, tavęs čia nėra. Kurgi tavo pradžia? Gal ten, kur žodžio pradžia? Kurgi žodžio pradžia? Gal ten, kur žmogaus pradžia? Kurgi žmogaus pradžia? Gal ten, kur poeto pradžia. Poeto ieškokime žemėje, jo šaknis tavy ir many, savyje poeto ieškokime. Atsiremsiu, sakau, į nedidelį žemės klipelį, vadinamą Lietuvą, žvilgsnį, mintį ir širdį joje panardinsiu. Joje turi būti geležies, turi būti metalų, nes kitaip į žmonių ir poetų nebūtų pagimdžius. Donelaitis, klausykit, skamba kaip varpas. Donelaitis, klausykit. Skamba kaip kardas, Donelaitis, klausykit, skamba kaip kardas. Taigi atsiremsiu, sakau, į nedidelį žemės klipelį, vadinamą Lietuvą, žvelgsnį, mintį ir širdį, joje panardinsiu. Joje turi būti geležies, turi būti metalo, nes kitaip jį varpo, kardo ar arklo nebūtų pagimdžius. Čia buvo pirmas skyrius, įvadas į Donelaitį. Antras skyrius, Maras. Nuo Maro Lietuvos provincijoje ištuštėjo 8411 sodybų. Tais metais išmirė trečdalis Lietuvos provincijos gyventojų iš istorinių šaltinių. Badas ir maras, juodėjai tautų topkasiai, po mažąją Lietuvą vaikšto. Žemė negimdo žmonių, ji gimdo kapus. Tūkstančiai juodų paukščių nutupia medžių šakas, apgniaužia jas godžiais nagais ir dūsina medį ir smaugia. Nežaliais lapais medis žaliuoja, paukščiais juodaisiais medis juoduoja. Ir pro kapų velėnos kietą plūtą, į viršų geležis iškilti nepajėgia. Ir dūsta medžio šaknis, ir dūsta medžio šakos. Seniai užmiršo kūno šilimą,
ant lovos galo numestą sermėgą, priemenėje nesovietos vyžus, ant kartis dvigubas tora skara, kažkur išėjo žmonės ir negrįžo. Vėžio kapai, neperžiūrėti kryžiais, nėra žmonių, nėra žmonių, nėra. Užkaskit ir mane, užkaskit kuo giliau, jei mirė Lietuvos dalis, ir aš myriau. O stogo šiaudus vėjas draiko, lyg nunešiota gedulinga skara, ir juodas paukštis nutupia ant kraigo. Maras, ne žaliais lapais medį žaliuoja, paukščiais juodaisiais medis juoduoja. Trečias skyrius – kolonizacija. Jeigu jūs čia būtumėt, aš duočiau jums rinktis tarp gražiausios lietuvės merginos ir geriausios mano žirgyno kumelės. Čia kaimo merginos tik tuo skiriasi nuo kumelės, kad vaikšto ant dviejų kojų, o ši ant keturių. Iš Prūsijos karaliaus Frydricho Vilhelmo laiško Jordanui 1729 metais. O paskui iš vakarų tikra mirtis atėjo. Šimtmečiais įveržęs iš vakarų. Ten, kur šimtmečiais jai kryžius nepadėjo, ten, kur šimtmečiais jai kardas nepadėjo, ten dabar jį įveikė maru. O pro kapų velėjimas kieta plūta, į viršų geležis iškilti nepajėgia, ir kolonisto batas, kaip sunku šešėlis, žolės lapus prispaudė, prikėlė kelios smiltis. Nežinau, kodėl tylėjo medžiai, upės ir keliai, kodėl žolė iš neapykantos nesuliepsnojo, kodėl neišdvėsė jų gyvuliai, kodėl kelin jiems nenudžiuvo kojos. Kodėl net maras mylė? Nežinau. Ir svetimos rankos, svetimo namo duris atidarė, ir svetimas arklas per didelį kapinyną pirmąją vagą išvarė, ir svetimos rankos derlių supylė į svetimą kluoną. Ir lietuviška krosnis iškepė pirmąją vokišką duoną. Lietuviškoj lovoj pirmas svetimas kūdikis buvo pradėtas. Prabūskė geležinė. Trečias skyrius – laiminga parapija. Ketvirtas – laiminga parapija. Kiekvienam šią gromą tą žinę duodam, ku būdu iš malonės kietinom, jog nuo pirmos dienos paukšlėkio mėnesės šio tūkstančio sekmo šimto ir 24 metų rokuojant, ne vien šioje karalystėje daugiaus vyžas ant savo kojų, norint bilekas būtų, bet kurpė šioje žemėje darytas jis turėtų.
iš Prūsijos karalių Frydricho Vilhelmo I 1724 metų įsako. Nu, tikriausiai supratot, kad uždraudė mūvėti medinės ir nešioti, sakė, odinės kurpės iš odos. Arba naginės, kaip jūs pažinės. Pakelėje nudžiuvęs gluosnis, tais metais pirmas atžalas išleido. Vėl žmonės nuo šventų paveikslų dulkė šluostė, ieškodamas gyvenimo ir dievo veido. Išlikęs dievas taisė tvorą, nuo jaučio šonų mėšlą grandė ir su šiaudų kuliu ant stogo korėsi, suplūkęs molį taisė kluono grendimą. Tais metais karvės vedėsi po du veršiu, vėl girno sudūzgė kamaroje, vėl audė moteris ir mylą, ir maišus, žegnojusi ir pasakojo apie marą. Nubūdo geležis ir suklikė lopšį, nuo seno geležis į žmogų panaši. Ir motina į aslą ją paleido basą, prie lango privedė, gerai sižiūrėti liepė. Kalbėjo taip, kaip niekad nekalbėjo. Tu nepamiršti privalai. Tu viską atsiminti privalai. Kol dar turi šaknis, kol dar neprivalai. Kol dienos tavo medį suka atminties lizdus. Matai, į topolių ir klevų viršūnės jau artinas vakaras. Ir mūsų diena lyg didelis akmuo drumzliname istorijos prūde išlėtos kestą. Prikel iš savo atminties lizdų lietuviškus žodžius. Tegu paljuodų užmiršimo okeaną, jei rytoj jūs krenda. O šitojos kalba pagoniška malda pavirto. Prabūski geležyje, tik tu gali išreikšti visą mūsų esmę ir žodį tartum dalgį nuvalyti ir pasakyti, kuo buvome, kuo esame. Prabūski geležyje. Penktas skyrius. Varpas ir arklas. Laiminga parapija, kurioje nėra karaliaus kelio. Dar laimingesnė, kurioje nėra karaliaus dvaro. O laimingiausia, kurioje nėra pono. Kristijonas Donelaitis. Kai trečią kartą pašaukime geležį, jinai pati iškylo į paviršių, varpų ir arklų tapo. Ir taip į žemės pasipriešinimo, ir taip į žodžio pasipriešinimo gimė Donelaitis. Ilgiau mes negalėjome jo laukti, jau liovės ir žodis augęs, ir žemė priešindamasi vos laikėsi. Ir kasdieninis tėvė mūsų bažnyčioj ir gryčioj duso. Pakėlėm Donelaitį tartum kūkštį. Galvojame į didelį ir stiprų buvus, palinkusi prie žodžių, lik prie barometrų. Galvojam apie jį, o matom būrus iš mūsų tėvę mūsų, iš jo metų.
įsivaizduojam jį kaip naujas stogas, kurio pašelmeni pakibę žodžiai dalgi. Suprantam jį kaip duonos stoką, o girdime kaip raginimą. Valgykit ir tapkite varpais ir gauskit. Pasikartokite kalnų viršūnėm, paskleiskite save plačiai ir gausiai. Pateikite istoriją kaip vandenis į šulinius. Ak, nieko nėra baisiau, kaip myrė šulinys. Įkalkite save į sieną kaip vinis. Jeigu ilgai ant jūsų kabo ne kardas, o lietuviška kepurė, jūs būkite duobė žaryjų poslenkščio, jūs būkite užrakintos durys, jūs būkite arklas, į kiekvieną vagą įsmeikit žodį, spindinti noragą. Ak, nieko nėra baisiau, kaip tylintys dirvonai, kur veisės kolonistai, kur sukas gūšta ponai. Jūs turit būti arklais, o kardais. Kodėl tu neišmoki būti kardais? Tyla. Tyla. Kodėl nutyla varpas? Tyla. Kodėl rūdija arklas? Tyla. Ir geležis ne todėl, kad neplabilo kardas. Ir geležis netapusi viskuo į žemę grįžo. Šešta prieš paskutinė dalis laikrodis. Tuo bus kas nors bent ainiams padaryta. Kristijonas Donelaitis. Tyla. Jau vakaras dienos spalvas surankiojo. Tyla. Įdubusi krūtinė vos kilnojasi. Tyla. Lyg paukščiai ant krūtinės ilsisi dvi rankos. Ne pastorius dvi rankos, o artojo. Diena jau išarta, vaga tiesi kaip sąžinė, nuo pat saulėtekio ilgi saulėlydžio. Dvi rankos ilsis prie širdies, dvi rankos tarytum jaučiai vakare prie ėdžių. Dvi rankos, bet kiek daug jos dvi mokėjo. Kaip stogo gegnės laikė iškėlę, gal kiek per daug jos senaivaus tikėjimo, gal kiek per mažą vietos vėliavai. Ant sienos laikrodis, jo rankų padarytas, vienodai abejingai tiksi. Kaip ratas ant ašies, ant sienos laikas rytasi. Nemiega medžiai, jie stebuklo tikisi. Stebuklo nebebus, ir jis pakyla, ir paskutinį kartą laikrodį užtraukia. Pavirsta laikas į didžiulę tylą. Jūs manot, kad jisai užtraukė savo laikrodį? Jis tik tai žodį
nuo mirties sulaikė. Ir davė pradžią mums, ir davė laiką. Dabar mes pagal jį matuosim dieną ir save. Diena jau išarta, vaga tiesi kaip sąžinė, nuo pat saulėtekio ligi saulėlydžio. Dvi rankos ilsis prie širdies, dvi rankos tarytum jaučiai vakare prie ėdžių. Ir paskutinė septinta dalis Donelaitis ir mes. Įdomu, kad žymus žurnalistas, kultūrologas, klaipėdietis Bernardas Aleknavičius ir knygą tai pavadino, kaip septinta dalis Donelaitis ir mes. Viskas apie Donelaitį literatūroje, muzikoje, kine, teatre ir taip toliau. Donelaitis ir mes, koksgi mūsų santykis su Donelaičiu šiandien. Mano įpėdini, tegul tavo sūnus laiku išmoksta gerai lietuviškai. Kristijono Donelaičio įrašas metrikų knygoje 1749 metais. Donelaitis, klausykit, skamba kaip varpas. Donelaitis, klausykit, skamba kaip arklas. Aš nesakau, kad jo viršūnė saulė siekė, ar kad jo šakos uždengė kitas žemės. Gal kiek daugiau pasvyręs buvo jis į priekį, o apskritai jis buvo toks kaip mes. Savas lygi paskutinio kraujo lašo. Linksmas ir graudus, lyg ašarų, nesudėtingas ir jaukus, kaip žalia žemės kilimas. Ir tragiškas, kaip Herkaus manto sukilimas. Jis buvo paskutinis žodis, kaip būna paskutinis ginklas, neatiduotas, neparduotas. Jis buvo žodis, o dabar paminklas, kurį ir žemį nesunku laikyti, kurį ir mums mylėti nesunku. Poeto rankom praeitį kilnojam, ir žodžiai tartum prakaitas iš knygos laša. Mes turim ją praeiti, kaip sunku lažą. Privalom praeitį praeit, kaip sunku lažą. Privalom ją mylėt ir neapkęsti iš dabarties viršūnių, jis jau binga praraja. Privalom iš save kažką išmesti, kad Donelaitis tilptų širdyje. Privalome save nuimti nuo pjedestalo. Ne pjedestalais į poeziją gyva. Ir Donelaitį pasodint prie savo darbo stalo. Tebūna darbo stalas Lietuva. Dabar kiekvienas grumstas Donelaitis. Dabar kiekvienas medis Donelaitis. Dabar kiekvienas varpas Donelaitis, dabar kiekvienas kardas Donelaitis, dabar kiekvienas arklas Donelaitis. Ir kiekviena pėda po mūsų žemėm
jo kapas ir jo polsio vieta. Jis tartumiai sermėga užsiklojo visą planetą. Lietuva minėjo Maironio 125 metų jubiliejų. Ir Justinas Marcinkevičius tam jubiliejui parašė didingą kūrinį, ne tokį ilgą kaip poema Donelaitis, trumpesnį 5 minučių deklamavimo. Pavasario balsai pasandravi Maironis, 6 dalių tokį ciklą. Lietuvos mokslo akademija išleido didžiulį veikalą apie Maironį. Milžiniškas veikalas, konferencijos medžiaga. Bet įdomu, kad pirmoji daly yra iškilmingas minėjimas Vilniuje, tai buvo sovietmetis, 87 metai, mėlyje, jokio sąjūdžio nebuvo. Ir čia yra Justino Marcinkevičiaus pirmą kartą skaitytas fotosiklas Pavasarių balsai pasandravi Maironis. Čia knygnešiai, čia 1863-4 metų sukilimas, skausmingas, nesėkmingas bandymas atkurti valstybę, kaip minėjau, mes valstybę atkūrėm, tik po 123 metų. Lietuvių kalba gražiai vadinama žemkentėlis, iškelti žiemą ar šaltį, pats Maironis gražiai vadinamas kikiliu, kikilis ant imperijos ledo. Tai liko tas eilėraščių ciklas ir paskutinis eilėraštis kalbos galimas. Tai labai nebedaug. Priimkit kaip simbolį
skausmingo, labai sunkaus buvimo mūsų istorijoje. Tokia mūsų istorija. Stinga oro, trošku, norisi kuo greičiau pabėgti, kažkokios tautos geresnė istorija, bet mes čia prirakinti prie to žemės, bent jau dvasia atmintim. Taigi pavasario balsai pasendravimai rovės. Šešių dalių ciklas. Nulyjo padubysiais, atsiverė dvasia ir nulyjo, žodžiais nulyjo, skalsiais, prigijo širdis, atgyjo. Aukštyn vieversiai ir vaikai, garsin basi ir vyžoti, kaipgi tu gyvas likai, durtvų persmeigtą žodį. Kaip žemkentėlį, o kaip? Tu iškentė žiemą ir šaltį. Gal jau mainos laikai, kad sugrįžti į mūsų šalį, kad iš kantyčkų veržies, į žmogų kyli kaip į kalną. Girdėti iš kalbos geležies, kalviai kažką jau kalba. Kas ten tokie styvi? Kieno ten taip užsimota? Tai žodį pasandravy, kaip dalgį tveria į kotą. Aimk jį ir atsitiesk. Pašėlo tauta, pašėlo. Jis užodžiu ant pėties, į sukilimą išėjo. Viešpatė, tu juk matai, sunku knygnešio kelią. Sako, kad tu skaitai kiekvieną mūsų knygelę. Žiūrėk, prie vargingos trobos žmogus lietuvėlį augina. Atleisk jam, kad iš kalbos sau dievą sutvert mėgina. Gal ir visi teisybę sukurs, ir šitaip maištingai kyla, nors ir nežinodamas kur. Į ateitį ar į kiltą. Ak, moteris, jos ilgai nakčia akių nesumerkė, vaidenas lyg vaikai, lyg vyras, tremiamas verkė. Dangau, tu net vabžiui menkam paveri būties būrų. Tai kam tada reikia kam, kad mūsų nebūtų? Apkala dvasės spygliais, pasaulis mato ir tyli. Paleis savo giesmę, paleis, pasandravio kikilį. Aušra baikšti ir drovi, dar pusė dangaus tamsybė. Pavasaris pasandravy, teisybė dar kosti Sibire. Bet iš Donelaičio lazdos į pumpurą jau išleido. Jau greit ir maironis gėdos, kikilis ant imperijos ledo. Paberk jo giesmį palės, pabūsk jo dvasio žaizdrę. Jo žemę lūpam paliesk, patepk ją kalba, kaip žaizdą. Broleli, atgis atsigaus, kas per žiemį išsilaikė, štertinas prie žmogaus, eilėraštis ar obelartė, ir taisos baltai pražysta. Vaikelis ropšės per slengsti, kol jis kalbos geležį, nieks nepajėgs jo prilengti. Aukštyn versai ir vaikai, garsin basi ir vyžoti, kaipgi tu gyvas likai, dvaruos apspjaudytas žodį.
Pavasaris, anava, maironis jau žydė. Žmogau, net svaigsta galva, žiūrint į šitokį žydrį. Ateina padubiseis ir stoja prie dvasios darbo, atskrenda padebėseis ir burnas mums atidaro. Pavasaris pas Andravy, kikilis triksi po dirvą, jau rodos visi, kas gyvi, rašto dirvonose dirba. Nubūdom kalbos geležį, prašvytom raides pažinę ir perskaitėm šitai, graži tu mano, brangi. Tęskit, man labai patinka, kad jūs čia taip gražiai mane prisimenat. Ir vaidinimai irgi tapdavo skandavimas. Skandavimas, žodžio Lietuva. Kažkas yra pasakęs, kad Justinas Marcinkevičius išmokė lietuvius, mūsų kartą, mano kartą, žodžio Lietuva. Nu, ne tiesioginė prasme, bet širdimi tą žodį kartoti.
Ir pagaliau paskutinis eilėraštis busim pasiekę naują poezijos deklamavimo rekordą. Su kuo visi sveikinu kantriuosius, ištikimuosius, kai kas labai norėtų paskrūkti, bet nepatogu, aišku. Tai paskutinis eilėraštis kalbos galimas, parašytas vėlyvuoju laikotarpiu. Tai tikrai amžino rūpesčio pieva, tame eilėrašti amžinas rūpestis, nes jeigu nuteriosim savo kalbą, tai būsim jau kaip ir nebe tauta. Su pavadinimu, su namais, su miestais, su upėm ir kalnais, bet jau tikriausiai be dvasios. Tai eilėraštis kalbos galimas. Labai graži metafora, tiesiog perlas mūsų poezijos. Kai tik atšilo ir išginau, apskriatusi po žiemos, sunykusi, grobai, dvėsuoja sunkiai. Žolytė švežios pateškėja, šlemšk, žliauk, pamk, užlok. Priesulį kūpstą suradęs, snustelsiu. Su vabalėliais visokiais ir kitokiais mažajėgiais, kol pabūsiu. Begi, kad ne, stebėjai liegonomoji, už ežių tvorų dalbstosi. Išpustakė pripuola ir svetimą šlemščią. Kur tu lendinė savo, kalbelė, kalbužėlė, kalbytė. O skalbė puskvailė tu. Nuvariau į donelaitynę. Paglauščiau, sakau, va. Nusibriuškė vieną kitą žolelę ir mėklina vėl kur toliau. Naidino į maironynę. Anokie čia jai pagane. Akis tik mėto į šonus, o dega tik mataškuoja. Mat bimbalų įvairiausių suprask, bimbesys iš čia ir iš ten, ar tik ziliotinę pasineš. Nudriuoks ir išgaiš kokioj ten tokioj Europoj. Kur tu ją sulakstysi, supaisysi kur. Žos metu mano vienužė, atrajotum, ką jau prisižliau. Spiksočiau tau akis. Ir pausius pakasyčiau, zvembenčius, bimbiliuojančius nubaidyčiau. Kalbelė, kalbužėlė, kalbintė. Nuostabu. Tiesiog pabaigai norėčiau paglosti ir jūs, kad visi padainuotumėt, kadangi dabar yra nuostabiausias laikas, vasara. Ir net keista, kad Linelį Rauminę viena įsivaizdavau visą laiką, tai yra liaudės daina. O pasirodo, tai Justino žodžiu, tai labai miela, tai tiesiog kviesčiau paskutinę tą dainą. Kad kartu, gerai? Thank you.
dedikuojame savo svečiams, Audriui ir Sigitai. Prašau. Pagerbėm poetą ir jo kūrybą. Dėkui jums visiems už kantrybę, dėmesingumą, buvimą kartu. Dėkojam jums už atvykimą. Gerą. Neišvengiamai turiu pasakyti porą žodžių apie bičiulį, kuris čia turbūt padarė savo gyvenime turbūt ilgiausią skaitimą, bet šiaip jau galvojant apie mūsų skaitovus, mūsų aktorius, kažin ar yra Lietuvoje antras žmogus, kuris mokėtų 200, ne tik Marcinkevičius, bet apskritai 200 eilėraščių. Tai ten Noreika, Talonas, bet nežinau. Žodžiu, būdamas kuklus knygnešių, klėtelės ir aplinkos prižiūrėtojas, bet turėdamas daug nuostabaus laiko su paukščiais, su jais besikalbėdamas, va šitai prakalbino Marcinkevičių, kuris tikrai įdėmiausiai iš visų klausėsi šį rytą. Tai tikrai, kurie dar nesate buvę, tai kviečiu aplankyti jį tam Ustronės klėtelėje, kur pamatyti taip, kaip atrodė gražiausiam valandom, gražiausiais metais mūsų sodybos su pjauto malkutėm, suskaldytom gražiai prie sienos, surikiuotam kaip koks peizažas, su gražiai nušienautom pievom, surinktom šakom, kaip mes savo soduose neapsiliuobėm, nesusikūrenam šakų. O visas tas šiukšlynas taip gražiai sutvarkytas, kad paskui, kad pažiūrėjo svečiai, prie laužo, su dainom, su kankliam, puikiausias kankliuotojas, o dainų teksto aiškintojas koks. Šiaip tai dainuojam dainas, tiesiog gražu, kaip tas senelis, kur eilėraščius rašo, beriam pro pirštus dainas ir džiaugiamės, kad gražu, bet pasirodo, kad jas galima dar ir papasakoti, tų dainų turinį. Mūsų dainų tekstas tai yra du sakiniai, bet paklausytumėt, kokį jis pasakojimą iš kiekvienos dainos gali padaryti. Tai va, tai dėkavojam. Dievo dovanojimą. Aš neiškenčiu irgi nepadėkojus ir tikrai negaliu neatsižavėti. Koksai jaunas žmogus. Mano dukros amžiaus. 62 gimė. Taip. Tai ir šitokią atmintį turit, tokią nuostabią Dievo dovaną išreikšti tuos poezijos perlus. Ir dar, kas mus visus čia tikrai sužavėjo, tai būtent jūsų ta interpretacija, tas vyriškas ir kartu gilus filosofiškas interpretavimas kiekvieno to kūrinio. Ir žinokite, aš tikrai jaučiuosi lyg pabūs kokioj puotoj. Ir todėl aš jums visiems dovanoju Marcinkevičiaus eilėraštį Platono puota. Tai, aš kartoju, nuo šito nieks negina mūsų. Nei mokslas, nei žinios, nei knygos, nei muzika. Taigi, nei tavo alyvmedžių sodai, Apolodorai. Nei tavo gražulė medėja, Alkibiadai. Dievai, tu sakai man dievai, Agatonai. Tyliu, nes atsakymų savo nenoriu išheisti jų. Bičiuliai,
Mes sėdim oloj priešais angą, už kurios begalinė tamsa. Ir kurstome ugnį. Kiek leidžia mūsų jėgos, mes kurstome ugnį, nes tik ji mūsų buvimą parodo ir apsaugo kol kas nuo žvėries. Kur stupi tamsoj priešais angą. Ir mes galim žinoti jų vardą. Amžinybė, sakai, nebūtis. Agatonai, įpilki man vyno. Parodysiu, kas yra gyvenimas. Gurkšnis. Ar matyt, svaiginantis gurkšnis, kurį mūsų lūpomis nežinomas geria kažkas. O paskum numetamos, kaip ištuštinta taurė į tamsą. Štai tai, po velnių, ar mes dar turime taurių? Vienai vietoje Audrius buvo primilčęs žodį, tai akivaizdu, kad ko nemokėjo, šitai vietoje pasuklėravo. Dėkui, kad pagelbėjo vienoje vietoje, labai dėkoju. Tai įdomus buvo nuotykis mūsų viduniečių draugijos pirmininko Zenono. Buvo jubiliejus maždaug prieš metus. Galvoju, kokią čia jam dovanėlę padovanoti. Nu, tokios jau daiktų gal jau nebeikia. Sudamžė taurį tada. Taip, tai padeklamavau tą Platono puotą ir buvau pasiėmęs taurę. Taurę su vynu. Vyno įpilta, išgėriau ir paskui aš ją pamečiau į viršų ir jinai sudužo. Visi krūptėliai, kad buvo nuostabus, nuostabus toksai, pasakytų, mandriai kaip čia performansas. Nepagailėjom taurės. Nu, kelmas, o ant to kelmo auga tas medis. Svirnas dar prie Putino buvo. Technika kokia. Čia gali ar bulniam kasti, ar... Dabar pagal mane bus 3 metais. Nes kas 5 metus paskirta. Jūs gal turit rašyti projektus. Čia Putinas. Ten paprašyti pinigų. Kavutėje ten ir visokiam kitokiam dalykam. Buvo du paveiksliai, kad kitukas pasakoja, čia anksčiau jie buvo vokiečių štabą visą laiką. Tai čia kabėjo du paveiksliai, vieną jie atsidėjimo, išnešė, daug žinių. Tai gal čia brolis? Nežinau. Galintys rasti savo laiko, geria tą klimato terapiją reikalinga jų bronkoms. Dar jau siūlo dabar vieną minutėlę kitą, būtent pasivaikščioti tuo koridorium. Ir dabar jeigu... Čia į kažkokį tai tunelį įėjom. Bu Audrius kaifą pagavo. Visiems reikės stovėti medžio pozų. O lia lia. Paaiškim, kada tai bus?
Birželio 21 dieną pirmą kartą paskelbta tarptautinė jogos diena UNESCO paskelbta. Ir kviečiami žmonės kiekviena mieste, miestelį į akciją. 12 valandą visiems reikės stovėti medžio pogoje. Tai aš Turkijai būsiu pastovėti. Labai sveiki ir tik čia gali pagyti žmonės, turintys virškinimo sąnarių ligas. Tai va, dėkingi Bilinskiai, klausykit, o jums dovanojame, kad žinotumėt, koks tas gerbas. Jėzus, bet tai čia, žinai, nepasijaus, kad aprinktai, galbūt ką pasijau. Pafilmuok, pagražins Lietuvai brangiai. Gerai, gražinkim Lietuvą. Praktiškas poilgis. Žiūrėk, sako, nepasijaus. Pasijaus bus, bet tai, vis tiek liks dar. Kada bus švariau, tai ne mažiau kas mėtis. Taip, bet nu, at, matai, per dar porą krepšių būtų, tai galėtume ir viską surinkti. O, pagražinom Lietuvą, švaru, tvarka. Va, kad ir vienas kapšas ir viskas. Nu. Naisim, broliai, tuta, vaisim, broliai, tuta. Išbandžiau jau tą metodą, žinau, kad jeigu kitais, tai pražysta. Ir ilgai tada ilgiau laikosi. Vienas vieną dieną, kitas kitą ir pabūna. O tas pasakau, ar jūs kinsit ir jūs namo nebepasilėsit. Jūsų nuostabus patarimas ir patirtis. Narkotikų kiek čia? Nu jo. Bet jų nebūna, man atrodo. Nereikia tokių. Žiūrėkit, va, kad tu didesnių. O, tos grožės. Irgi su tai.